Šiandien lankomės Joniškio mieste, nes sugalvojom suburti nevyriausybinės organizacijas būtent Joniškio regione. Mes tai darom nuo 21 metų sausio mėnesio Šiaulių mieste, buriam nevyriausybinės organizacijas, organizuojame socialinius pusryčius ir gavom finansavimą tiesiog organizuoti ir Šiaulių regione. Tai šiandien atvykom į Joniškį, svečiavomės, būtent kartu buvome su Joniškio rajono, miesto nevyriausybinės organizacijomis ir tikslas mūsų yra burti, kalbėtis, dalintis patirtimi, dalintis informacija, skauduliais, problemom, sėkmėmis ir nesėkmėmis. Turbūt ne naujiena, nevyriausybinės organizacijos išgyvena įgyvendindamos įvairius projektus. Tai būtent šiandien ta tokia pagrindinė tema ir buvo apie tai, kaip vieniems sekasi, su kokiom problemom kiti susidūrė, tai dalinomės įvairiapusišką patirtimį. Aš čia tikriausiai irgi ta viena iš tų, kuri prisidėjo daugiausiai, todėl kad aš esu būtent projektų koordinatorė ir mano pagrindinės pareigos organizuoti, koordinuoti tokias veiklas. Pirmiausia, kažkiek jaudinamasi, ar dalyviai pareikš norą dalyvauti šitam projekte ir šiuose pusryčiuose. Tai labai džiaugiamės, kad gan aktyviai susirinko Joniškio miesto ir bendruomenės nariai. Džiaugiamės, kad nepabūgo, išsakė savo problemas, savo lūkesčius ir norus. Tai vat Joniškis pirmieji parodė, kad tai yra tikrai naudinga veikla ir kad šitą tęsime toliau. Socialiniuose pusryčiuose pirmą kartą dalyvauju ir labai džiaugiuos, kad tikrai nusprendžiau dalyvauti, nes tai buvo labai naudinga diskusija. Ypatingai norėjęs išgirsti miesto bendruomenės veikiančias, su kokiom problemom susiduria, aišku, išgirdau ir kaimo bendruomenės, su kokiom susiduria. O pati organizacija, kuri organizavo šios pusryčius, tai labai didelę naudą tikrai atnešė Joniškio rajono organizacijom, nes organizacijos pamatė, kad kažkam jos rūpi, kažkas gali pagelbėti, sužinojo, ką gali kreiptis pagalbos ir tas vienijantis organizacija, kuri pasiruošė Joniškį vienyti visas nevyriausybinės organizacijas, tai padarė pirmą žingsnį, aš manau, Joniškio mieste. Aš profesijos esu slaugytoja, atidavus sveikatos įstaigoms 38 metus, prieš metus gavus negalę. Ir dabar tik savanoriauju nevyriausybinėse organizacijose, kiek leidžia jėgos. Per 20 metus, sakyčiau, mes išmėginom daug veiklų. Nuo švietėjiškos veiklos iki edukacijos, nuo pažintinių kelionių iki pasikeitimo gerąją patirtim, nuo kultūrinių renginių iki sportinių renginių, nuo pasikviečiant lektorių iki aplinkos gražinimo projektų. Ir kadangi mūsų miestelis turi tvirtas tradicijas, grožio srityje, kultūrinėje srityje, tai mes jie stengiamės puoselėti, bendradarbiaujant su seniūnija, Joniškio kultūros centro Skaisgirio skyriumi, gimnazija, jaunimo klubu, žemės ūkio bendrovėmis ir visomis organizacijomis, įstaigomis esančiomis Skaisgirio krašte. Iš jos socialinius pusryčius atvyko pirmą kartą, esu patenkinta ir tikrai, jeigu galimybės ir sveikata leis, tikiuosi nepraleisti, jeigu tai bus organizuojama Joniškio mieste arba jeigu kaimuose, kad būtų galimybės kaip nuvažiuoti juos. Tai įdomu paklausyti, kaip kitiems sekasi, pasidalinti gerąją patirtimą.